Šiemet pas mus vėl vieši Lietuvių kalbos instituto darbuotojos Asta Leskauskaitė ir Laura Geržotaitė. Jos buvo jau ir pernai, pradėjo lankyti mūsų krašto kaimus. Ką veikiate šiemet? Be abejo, mes savo darbą tęsiam toliau ir taip pat lankom įvairius kaimus. Pernai mes buvom labiau susitelkę į patį Punsko miestelį ir paties Punsko gyventojus, na, o šiemet nutarėm, kad mums reikėtų praplėsti mūsų akiratį, praplėsti mūsų žinias apie šį regioną ir lankome įvairius kaimus. Kokius jau aplankėte? Šiemet jau buvome Kreivėnuose, Burokuose. Dar buvome Trakiškėse, Pristavonyse, Valinčiuose, Agurkiuose, Vaitakiemyje. Kaip žmonės jūs priima? Labai smagu, kad labai maloniai, labai šiltai, labai nuoširdžiai. Ar noriai pasakoja ir apie ką labiausiai mėgsta pasakoti? Na, iš tikrųjų, mes su jais kalbam labai įvairiomis temomis. Ir klausinėjame apie ankstesnį gyvenimą vyresniosios kartos atstovų. Kalbamės apie darbus kasdieninius, kalbamės apie tai, koks buvo gyvenimas skirtingais laikotarpiais, kaip yra dabar, kaip jie vertina savo tarmę, kaip jie įsivaizduoja, koks gali būti tos tarmės likimas, kaip kalba įvairios kartos. Na, be galo daug ko klausinėjame, nes mums iš tikrųjų įdomu daug dalykų. Tiek istorija, tiek kalba, tiek kultūra plačiaja prasme. Kam visą šitą informaciją žadote panaudoti? Tai kažkokio didesnio projekto dalis? Taip, iš tikrųjų, tai yra projekto, kuris vadinasi Lietuvių kalbos tarmės 21 amžiaus pradžioje, Punsko apylinkių šnektos dalis. Ir ši surinkta informacija bus pagrindas išleisimai knygai. Knyga turėtų būti parengta per šiuos ir kitus metus. Na ir pagrindiniai dalykai, kuriuose bus kalbama toje knygoje, tai yra, kokia yra tarmė dabar. Kaip Punske yra kalbama dabar, tai yra kokios fonetinės ypatybės, kokia morfologija, kokios yra tarminės vietinių gyventojų nuostatos įvairių kartų. Na ir žinoma, kaip tas lietuvių kalbos plotas kinta, nekinta, koks jis yra dabar, kokios yra Punsko šnektų ribos dabar. Prieš tai turėtų būti ir straipsnių, gal kažkokių pranešimų konferencijoje, ar taip? Be abejo, tai taipogi yra labai svarbu, nes knyga pasirodys daug vėliau, o mes tai, ką matome dabar, norime jau ir pasakyti kitiems, tiek mokslininkams, tiek nemokslininkams. Nes manome, kad kuo greičiau ta informacija pateks, tuo daugiau visi žinosime, kokios archaiškos savybės ypatybės dar yra išlikusios. Punske, kuo Punsko apylinkių šnektos skiriasi nuo esančių už Lietuvos sienos gretimų kaimynų, tų pačių, kaip mes vadinam, pietų aukštaičių arba dzūkų. Atrodo, kad bus ne tik tai tekstas skaityti, bet galima bus ir pasižiūrėti žemėlapių. Kaip tuos kalbos faktus žadate dokumentuoti ir kokius faktus žadate dokumentuoti žemėlapiuose? Pirmiausia, galvojame parengti tokį žemėlapį, kad matytume ploto šnektą, kur, sakykime, kalbama apie aukštaičių tarme, kur kalbama vadinama suvalkiečių arba vakarų aukštaičių tarme. Pasižiūrėti ir į tą vadinamą tautinę sudėtį, ir kur kalbama lietuviškai, kur mišriai kaimus. Nu ir dar žiūrėsime, matysim, kai surinksim medžiagą. Na, iš tikrųjų, dabartinės kartografijos priemonės yra labai palankios, nes vis dėlto gyvenam skaitmeniniam amžiui ir tai, kas buvo sunku, kas anksčiau buvo daroma ranka, piešiama ranka, tai dabar yra visai kas kita. Dabar kompiuteriu galima išgauti įvairių efektų, galima padaryti įvairių to paties žemėlapio variantų, galima tikrai tiksliai perteikti šnektos ribas, remiantis įvairiais kriterijais. Žodžiu, tai yra labai gerai dabar.
dirbti. Lyginti kelių laikotarpių duomenis, sakykime, kartografinius duomenis lyginti. Žiūrėsime, žinoma, tas priklausys nuo surinktų duomenų, kai susisteminsim. Jūs čia irgi ne paskutinį kartą dar žadate atvykti. Atvyks turbūt ir jūsų draugių. Be abejo, dar žada atvykti daugiau tyrėjų, tai yra Vilija Ragaišienė, Danguolė Mikulėnienė. Na ir jos taip pat prisidės prie mūsų, rinks taip pat duomenis ir joms taip pat bus įdomios įvairios temos. Mes iš tikrųjų labai džiaugiamės būdamos šiame krašte, nes jaučiame tikrai geranoriškumą žmonių, su kuriais kalbamės. Jie tikrai yra, kaip Laura jau minėjo, ir labai malonus, ir tikrai sutinka su mumis kalbėtis, ir labai vaišingi. Ir mums yra labai lengva su jais bendrauti. Svarbu yra tai, kad tikrai mes ir kalbėdami net su vyresniais žmonėms, sakykime, su Pijumi ir Aldona Batvinskais kalbėjomės, iš Valinčių, taip pat su Juozu Rėdviga Sendaisai iš Kreivėnų, daugelių kitų, jie labai daug prisimena. Ir iš tikrųjų man smagu, kad jie kalba ne tik tai apie tuos paprastus kasdienybės dalykus, bet apie tai, kas yra svarbu mūsų kultūrai. Sako, kad jūs sugebat praleisti pas vieną žmogų ir pusę dienos. Na, iš tikrųjų, mums labai smagu, kad žmonės, kai kurie sutinka taip ilgai kalbėtis, nes kalbos dalykams yra labai svarbu ilgiau kalbėtis ir kuo daugiau sužinoti kalbos faktų, nes iš tikrųjų iš trumpo pokalbio labai mažai ką galime sužinoti. O mums yra svarbu ir kokie žodžiai buvo vartojami anksčiau, kokie yra vartojami dabar, kas atsirado naujo šiuose šnektuose, taip pat kaip keitėsi kiti kalbos dalykai, kaip, sakykime, garsai keitėsi, nesikeitė, kas atsirado irgi naujo. Tai taip, kad kuo pokalbis ilgesnis, tuo mes daugiau informacijos gaunam ir kalbinės, ir nekalbinės. O pakalbinate kartais ir jaunimą? Be abejo, mes kalbiname visų amžiaus tarpsnių žmonės, nes mums tai yra įdomu dėl to, kad būtent lyginant kelias kartas ir mes pamatome, kaip ta kalba keičiasi. Jis keičiasi ne tik tai čia, keičiasi ir Lietuvoje ir iš tikrųjų, jei kalbame Skunos Lazdijų rajone, kalbinam, sakykime, 18 metų žmogų, 15 metų žmogų, toliau 60 metų žmogų ir po to vyresnį matome, kad jie kalba jau visi truputėlį kitaip. Kai kurie netgi gerokai kitaip, sakykime, gali būti, kad vyriausiosios kartos žmogus labai gražiai tarmiškai kalba, išlaikydamas tą tradicinę šnektą tarmę, o jau jaunosios kartos žmogus šneka pusiau bendrinė arba visiškai bendrinė kalba ta, kuri yra išmokta iš televizijos, kuri išmokta mokykloje ir tos tarmės kaip ir beveik jau nelieka. Tai pokyčiai iš tikrųjų, kaip parodė mūsų ankstesni tyrimai, kuriuos pernai baigėme, na, jie yra. Bet tai yra natūralu, nes bet kuri tarmė, bet kurioj pasaulio vietoj, jinai keičiasi kaip ir žmogaus gyvenimas. Kaip ir apskritai natūralus gamtos ciklas yra. Kalba nėra statiškas dalykas. Turbūt teks, lyginant kalbos skirtumus tarp kartų, atsižvelgti ir į ankstesnius tyrimus. Taip, be abejo, būtinai reikės atsižvelgti, nes taip mes galėsime giliau išanalizuoti dabartinę situaciją. Be lyginimo tai būtų neįmanoma, tai būtų visiškai toks irgi plokščias vaizdas. Tai iš tikrųjų dar norime pasakyti, kad kartais žmonės baiminasi su mumis kalbėti, nes galvoja, na, kaip jie patys teigia, sako, na kągi mes galim pasakyti, atrodo gyvenam tokį paprastą gyvenimą, na kas čia įdomaus, bet iš tikrųjų, kai pradedi kalbėtis, tai jie žino daugybę įdomių dalykų. Tikrai prisimena, sakykim, tokia tema kaimo istorija. Kaip, kokį jie prisimena kaimą anksčiau, koks jis yra dabar. Kokios buvo tradicijos, sakykim, suėjimų, įvairių suėjimų, vyko ar nevyko talkos, ar buvo einama
kokiomis nors progomis prie kryžių, kokie buvo vakarėliai, na ir taip toliau, ir taip toliau. Ir iš tikrųjų, kai kalbėsi su žmonėm, jie pasako ne tik tai va, šitos dalykus, bet prisimena dar daug, daug daugiau. Ir kartais atrandam tikrai tokių nuostabių perlų, kurių net neįtartume, kad jie gali būti. Net tokių dalykų, kurie siejasi su mūsų labai tolima praeitimi. Tai tikrai su mumis kalbėti nereikia bijoti, nes kiekvienas žmogus tikrai turi savo atmintį, didelę atmintį. Ir tikrai turi ką pasakyti.